Kostokio, kokie pagrindiniai jūsų skundo motyvai yra? Nu, truputėlį gal Ko prašymas? Dėl mūsų teisybės nustatymo, sakykime. Vis tiek kažkaip nėra nu, atsižvelgta į jų, kad jų greitis buvo 17, ar ekspertizės ir vienoje ir kitoje. Nu, gal dėl bausmės, gal truputį, kad sumažins, gal dar kažkas. Nu, nežinau, šio teismo spręs, nu, negaliu pasakyti. O kiek norėtumėt, kad sumažintų, kiek pasirengęs galėti? Pasirengęs, sakyk, kaip priteisė, bet ką žinau. Nežinau, čia teismo sprendimas, ne manęs. Aš jau pasirengęs, man blogai pat atidėjau tą teismo posėdį dar. Jau buvau nusiteikęs tam. Jūs greičiau norite atsibausti? Be abejo, tai buvo. Gyventi reikia aš šitą namuose. O ką veikia dabar? Nieko. Namuose. Bedarbis esate? Taip. O kaip su civiliniais ieškiniais ar padėt nors kaip žalą atlyginti? Kiek galėjau, padėjau pradžioj. Kadangi jie nebedravo su mumis visiškai. Nu, net neprisileidė prie bendravimo, tai taip ir liko 500 litų, kurį neišiu, tik ir neišiu, toliau nieko nebežinom. Bet tai nes galit nepaisant nuotikų į banką? Bet tai mes vėl nebežinom, kas yra, ar jie paklius, ar pinigėlį iki jų, ar nepaklius, ar dar kažkas. Aš nežinau, jūs sąskaitų. Man per Varėno sąskaitą siūsti tos pinigus. Taip. Nu, nežinau, kam siūsti pinigus, suprantu. Jie mums sąskaitos teisme nedavė ir man teisme. Jokių sąskaitų nedavė, nei vienos. Nors kažkiek tai galėčiau. Dabar nieko nebėgau. O civilinė tvarka bus dėl šito moralinės? Matomai, aš nežinau. O kiek priteisė Varėnos teismas turtinės? Nepamenu. Nepriteisė. Viskas yra civilinio proceso tvarka. Kiek priteis, nebegaliu pasakyti, nebežinau. O sakyk, kas jums dar byloja abejonių kelią apart greičio? Ar yra dar kažkokių? Kaip ir ne, ką žinau, kaip aš galiu pasakyti. Visą tai atsižvelgia teismas galų galia. Tai teismas teisingas buvo, neteisingas? Na, iš dalies teisingas, kaip aš galiu pasakyti, bet neteisingas teismas. Teismas visą laiką teisus, kažkaip tai. Teisus. Esu kaltas. Esu kaltas, nu ką aš galiu pasakyti. Gerai, dėkui. Ačiū.